Sveiki visi kanalo žiūrovai. Labai esu dėkingas už gausų peržiūrų skaičių. Aišku, mano kanalas naujas ir tas 1000 per 3 dienas tai pakankamai yra galbūt nedidelis kitų kanalų mastų žiūrint skaičius, bet tikrai skatina kažką tai filmuoti, kurti. Tai šiandien norėčiau jums pristatyti Mercedes-Benz C-klasė. Yra 2009 metų C-klasė 320, 3 litrų dyzelis, 165 kW. Iš šitą automobilį žinau pakankamai senai, kadangi nemažai bendrauju su buvusiu ir esamu savininku šito automobilio. Su juo pažintis prasidėjo turbūt 2013 arba 2014 metais, dabar tiksliai nepasakysiu. Automobilis buvo pradžiai vieno brolio eksploatuojamas, po to kito. Tada atsitiko gyvenimas ir variklis atsisakė dirbti normaliai, tai tiesiog aš tą automobilį nupirkau ir tai su kolegos pagalba nustačiau, kad yra trūkęs stūmoklis. Šitas problemytės sutvarkėm, pakeitėm visas tarpinės, kurios gali kelti problemų sekančiam savininkui, atrestauravom turbiną, dėl kurios kaltės buvo trūkęs stūmoklis. Žodžiu, pilnai aptarnavimą padarėm ir daugiau kaip ir viskas su tuo varikliu tvarkoj. Tai pats variklis yra OM642, 165 kW. Būtent šitam varikliui yra pakankamai dažnos bėdos. Tai vadinami plaučiai trunka. Tai mūsų sprendimas buvo toksai, kad sudėjom silikoninę žarną vietoj trūkusios vietos. Taipogi dažnas šitų variklių gedimas yra turbinos aktuatorius, elektrinė dalis. Jeigu reikia, šitų dalykų irgi turime naujų. Keičiam, be problemų. Irgi pakankamai dažna problema būna oro srauto matuoklės. Tai pakapoto turbūt tiek, perinam prie salono. Grįžtant prie pačio automobilio, jam buvo keistas priekinės sėdynės, kadangi buvo paplyšusios. Taip, tai šitam automobiliui keičiau vairą. Buvo paprastas 4 stipinų vairas, sudylės, tai galvoju reikėjo persiūti, bet manau visai įdomiai gavosi ir uždėti facelifto vairą čia. Taipogi facelifto spidometras yra mano darytas taipogi AMG meniu. Visokios papildomos funkcijas galit pamatyti, tai tepalo temperatūra, aušinimo skysčio temperatūra, sukibimo kontrolė įjungta ar išjungta, koks pavarų dėžės režimas, tai agility, manual, standard ir comfort. Taipogi rodo, kokia yra pavara šiuo metu važiuojant, tai manau pagyvina spidometrą. Grįžtant toliau prie salono, esu sumontavęs čia Androidą, tokia planšetė, nu, čia jau skonio reikalas, kam patinka, kam nepatinka tokio dydžio. Šiaip funkcionalumu konkrečiai pranoksta standartinė multimedija, tai tiek navigacija, tiek YouTube'o gali žiūrėti. Apie Androidą, manau, nereikia pasakoti. Gale vietas irgi pakankamai, kaip tokios klasės automobiliui. Aš manau, tokius automobilius perka turbūt jau žmonės su šeimyna,
Tikrai sutalpinsite didžiąją dalį savo daiktų ir puikiai galima su tokiu automobiliu keliauti. Turbūt pereinam prie įdomiausio universalo ir reikalingiausio skyriaus, tai turbūt bagažinė. Lifto čionais nėra. Nekreipkit dėmesio, tikrai vairuotojas ir savininkas šito automobilio neužsiema kažko tai nelegaliu. Yra šiek tiek inventoriaus, matot, kutami. Yra jo beisbolo komanda. Jeigu kažkam įdomu, priseksiu linką į jų Instagramą. Galit pasidomėti apie lietuvišką beisbolą. Tai vienas dažniausių problemų šitų C klasių yra galinių žibintų ir ausiniai laidai. Jie dažniausiai būna per silpni šitiems žibintams ir nudega. Problemą išsprendžia arba facelift žibintų montavimas, kurie yra lediniai ir nevartoja tiek energijos, arba tiesiog įsidėti storesnį minusinį laidą žibintui. Taip dar ką esu daręs šitam automobiliui, tai keitęs galinius žibintus į ledinius nuo facelift modelio. Taipogi, aišku, matom firminiai Mercedes guru numerių rėmeliai. Jeigu kas norit dovanų, prašom, kreipkitės, duosiu. Šitas variklis nėra labai ekonomiškas. Vidurkis sąnaudų turbūt bus apie 8-9 litrus. Važinėjant mieste, tai turbūt 12-13 mieste žiemos metu gali net iki 14. Tai turėkite tai omenyje. Pagrindinės problemas šiame variklyje tai būtų tepalo aušintuvo tarpinės, kartais praleidžia tepalą, tai jų keitimas yra pakankamai problematiškas ir nėra labai pigus, nes reikia nusirdyti praktiškai beveik visą variklio viršų. Šitam automobiliui tą jau esam padarę, jisai yra sutvarkytas. Toliau, kaip jau minėjau, turbinos elektroninė dalis. Irgi, ypač jeigu jinai būna remontuojama, tai ilgai tikrai nelaiko. Netgi davus garantiją pusėj metų, tai ta elektroninė dalis dažniausiai tiek ir ištarnauja. Kartais trumpiau netgi. Tai jeigu jums jų reikia, galite nusipirkti pas mus. Turime naujų ir kiek esu jas montavęs, tai dar nebuvo nei vienas žmogus grįžęs dėl problemų su jomis, kad jas neveiktų ar sugestų greitai. Toliau tepalai, filtrai ir jų keitimas. Siūlyčiau net ne vien šitam varikliui, ne vien, kad OM642, bet visiems jūsų eksploatuojamos automobiliams tepalus keisti nerečiau kaip kas 10 tūkstančių, o dar idealiau tai yra kas 8 tūkstančius. Long life, ne long life, tai visiškai neturi nieko bendro su pačio tepalo užterštumu, sakykime, ir kiek jisai gali ištarnauti. Iš esmės, jeigu variklis yra senas, tai jam reikia keisti tepalus netgi dar dažniau negu naujam varikliui, kadangi yra tam tikri išdilimai, kūro nuosėdas greičiau patenka į karterį ir kiti niuansai, dėl kurių reikėtų keisti dažniau tepalą. Tai jeigu jūs keisit ir prižiūrėsit tepalą pakankamai dažnai, tai jums ir variklis tarnaus ilgiau. Dar vienas mitas apie šito automobilio
šitame automobilyje esančią 7G dėžę, tai kad jos nelaiko. Iš dalies taip nelaiko, kai jinai yra neprižiūrima. Tai būtina jai keisti transmisinį skystį, filtrus, kas 40, maksimum 60 tūkstančių ir keisti pilną keitimą. Jeigu yra keičiamas nepilnas keitimas, nu, jūs tiesiog sukeliate šiukšlės, kurios buvo iš seniau nuosėdas ir jos tiesiog cirkuliuoja. Tai keičiant pilnai, jūs to išvengsite maksimaliai kiek įmanoma ir išsaugosite savo dėžės veikimą ilgesnį laiką. Taipogi, grįžtant prie 7G dėžių, dažnas problemos yra su vožtuvų bloku. Vėlgi, todėl, kad jos yra laiku neprižiūrimas. Tai yra nekeičiamas transmisinis skystis, filtras, taipogi ko pasekoje gali sugesti ir pats pavarų dėžės kompiuteris, kuris stovi viduje ir patiria pakankamai didelės temperatūrų permainas. Tai reikėtų turėti omenyje tai ir negailėti pinigų ir neklausyti tų, kurie sako, kad ne, čia nereikia keisti ir čia yra amžinas dalykas. Ne, amžino dalyko nėra. Kaip ir variklyje keičiam tepalus, taip ir transmisinį pavarų skystį reikia keisti. Jis irgi turi savo galiojimą laiką, terminą, kiek jisai gali tarnauti ir nereikia išradinėti čionais dviračio. Tai ačiū, kad žiūrėjote šį video. Komentaruose parašykite, kas patiko, nepatiko, ko labiau norėtumėte, kad nufilmuočiau. Galbūt turite pasiūlyti kažkokį išskirtinesnį automobilį nufilmuoti. Tiesiog rašykite savo pasiūlymus ir susitiksime kitame video. Iki.